Instruktažą praviskai, prašau. Engelkas kalba, kad daug nevalgykit lėktuvė, nepersivalgykit. Jeigu degonės kaukės iškris, ką daryt tada? Gali valgyti. Kupyti degonį. Kvepuoti, kaip tik kvepuoti. Kaip rankas reiks susidėti? Taip. O pasą kur dėti? Pasą išmesti. Į užpakalį įsikišti. Zibolius siūlė, į užpakalį įsikišti. Viskas nefilmuojam, kainuoja viskas. Agri, to pykčio batareika iš tikrųjų labai senka. Yra pakrovėjas. Kieno? Pasakyk, Mariu, kaip jūs vertinat šią kelionę be Šūros? Blogai. Kodėl? Tai to lygų katastrofai. Kieno? Kieno, tai... Japonijos? Taip, tsunamis, tas pats yra katastrofa čia. Jo masė buvo paskirstyta tam lėktuve, dabar jo... Nėra balasta. Nebus balansų. Bet Grigs dabar vietoje banda čia atsisėsti. Ne, Grigs neatvirks. Tai va, Grigas vienoj pusėj Šūrą kitoj turėjo, va čia sėdėti, va. Dabar žinai, kas yra blogai. Grigai, ką reiškia, kai kas nors užmiršta pasą, jis neįsėda į lėktuvą? Čia tas, kaip tam filme gali būti. Kokiam? Pamiršau. Ką? Painam.